LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Pažinimai. Sveiki, čia Viktorija Urbonaitė ir pažinimai. Šiandien mano laidos heroja yra vienintelė moteris pilotė Lietuvoje, galinti pilotuoti ir lėktuvą, ir sraigtasparnį. Negana to, ji yra valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnė, orlaivio vadė, sauganti mūsų teritoriją iš aukštai, tad kviečiu klausytis mūdviejų pokalbio su pilote Aušrine Keršyte. Is there something wrong and you can't put your finger on it? Right then, roll to me. And I don't think I have ever seen a soul so in despair. So if you want to talk the night through, guess who will be there? So don't try to deny it, pretty baby. You've been down so long you can hardly see. When the engine's stall and it won't stop raining, it's the right time to roll to me. Roll to me. Roll to me. And I don't think I have ever seen a soul so in despair. So if you want to talk the night through, guess who? Pažinimai. Jūs klausotės pažinimų, čia Viktorija Urbonaitė. O mano viešnė, lėktuvo ir sraigtasparnio pilotė, valstybės sienos apsaugos tarnybos orlaivio vadė, lėktuvo instruktorė ir egzaminuotoja Aušrinė Keršytė. Labas, Aušrinė. Sveiki. Aušrinė, aš tave pristačiau kaip vienintelę moterį Lietuvoje, kuri gali pakelti nuo žemės ir lėktuvą, ir sraigtasparnį. Ką reiškia pakelti tokius du didelius aparatus nuo žemės? Ką tau reiškia tai? Na, to jausmo, ypač kai ilgiau pasilgsti, kai ilgiau tenka ant žemės pasėdėti, tada pats tas pakelimas tai būna toks labai smarkus laisvės jausmas. Nors, aišku, tenais yra daugybė taisyklių, tiek patys aerodromai turi, tiek pats lėktuvas turi daugybę nurodymų, kad prie kokie greičiai turi būti, kokie parametrai, sraigtasparniai, jo labiau, dar daugiau turi viso to, bet tas skrydžio laisvė, tas toksai jausmas pakilus, jis labai stiprus. Ar skiriasi, kai pakeli nuo žemės lėktuvą ir kai pakeli su sraigtasparniu? Žinoma, taip. Nes su lėktuvu visada pakilsi tada, kai yra greičio, kai tas šiek tiek kitoks jausmas būna, o su sraigtasparniu gali ir kabot vietoj, gali ir skristi atgal. Ir aš labai prisimenu savo pirmą skrydžią sraigtasparniu, kai mes pakilom ir tada taip žiūri, nu gerai, mes kabom, mes nekrentam, mes kabom, nes su lėktuvais visada labai svarbu yra greitis. Labai svarbu laikyti tinkamą greitį, nes jeigu nelaikai tinkamo greičio, tada aišku, nu kaip tas lėktuvas skris, iš kuris gaus energiją. O su sraigtasparniu, štai vat ne tik tai kabi vietoj, bet paskui dar atgal skrendi, na bet tas pats pirmas jausmas buvo toks labai keistas, o paskui, aišku, gerai, puiku, čia kavo, skrinant gal, valio, o paskui atvirkščiai pagauniu, kad su sraigtasparniu galima tokių dalykų padaryti, kaip gali žemesnėmo aukštį apsidairyti, sustoti atgal į priekį, tas stebėjimui ir, nu, tikrai nepalyginama yra.
Ar sudėtinga išmokti tokius, na, atrodo, daug žmonių svajoja ir sako, o, norėčiau būti pilotu, bet tai ir lieka tik svajonė, ar sudėtingi šitie mokslai? Aš tai sakyčiau, kad labiausiai tai priklauso nuo žmogaus noro, nes jeigu žmogus turi daug noro, atrodo pradžioj, kad labai daug ten reikia išmokti, nes iš tiesų yra labai daug egzaminų ir norint eiti į komercinę aviaciją, tai jie ir visi anglų kalba yra. Ir man teko pereiti visus ir lėktuvų, ir sraigtasparnių, pradžioj piloto mėgėjo, paskui komercinė. Ir tų egzaminų beprotiškai daug, ten kiti sako, kad vien tik tuos egzaminus išsilaikyti, tai yra tas pats, kaip baigti universitetą. Bet aš kai juos perėjau, tai galvoju, tai ką jūs universitete tada veikėtų? Nu, tarsi nėra tai kažkas tokio neįveikiamo, svarbiausia turėti norą ir turėti tą suvokimą, kad tai reikia ne tik turėti tam tikrų žinių arba galiausiai tam tikrų įgūdžių, kad galėtum pilotuoti lėktuvą ar sraigtasparnį, bet tuo pačiu tai reikia turėti ir tam tikrų asmeninių savybių. Mhm. Kad reikia... Kokios tos savybės? Tai vėlgi, čia daug kas paklaustavo, kokių savybių turi turėti pilotas, bet kai aš labai apie tai pagalvojau ir iš tiesų visų tų savybių reikia turėti. Ir ta pati, pavyzdžiui, baimė. Vieni sakytų, kad tai yra nereikalinga pilotui, kad nu tai kaip čia dabar skrenda pilotas ir bijo kažko, tai kaip mums sėsti tokį lėktuvą. Bet iš tiesų, jeigu pilotas visiškai neturėtų baimės, tai būtų beprotiškai pavojinga. Nes jis turi turėti šiek tiek tos baimės. Turi visada jausti, kad nu gerai, jeigu tenais yra audra, tai gal neskrendam į audrą, gal įsivertinam. Tai ta baimė yra irgi labai reikalingas jausmas ir tiesiog reikia išmokti valdyti. Nereikia kovoti, nereikia įveikti baimės, ją reikia išmokti valdyti. Kaip ir pavyzdžiui, jautrumas. Kiti sakytų, ne jautrus pilotas, ne jokių būdų, bet iš tiesų tą jautrumą išmokus valdyti, tai gali būti labai teigiama ir labai stipri savybė. Nes pavyzdžiui, skrendi lėktuvo sraigtasparniu ir iš karto pagal garsą, pagal sutraškėjimą, tu gali jau jausti kokią sistemą, kur galbūt sugedo. Galbūt kažkas ne taip. Pavyzdžiui, vieni skrenda ir nejautrus visiškai kvapams, o kitas jautrus ir jis pasakys, ei, palaukit, taigi čia į lėktuvą degalų kvapas yra, čia kažkur degalai eina. Ir ne kartą buvo mokomam lėktuve, kad jai atsirado kvapas, tada lėktuvas iš karto stabdomas, tikrinamas ir štai mes randam, kad kažkur iš tiesų bėga degalai. Tai net ir tas jautrumas, kaip sakau, atrodo, kad yra ir daug tokių savybių, kur sakytų žmonės neigiamas ir čia tikrai pilotai jų nereikia, bet aš sakau, kad jos visos reikalingos, tik jas reikia išmokti tinkamai panaudoti ir valdyti. Tai kiekviena savybė gali tapti pliusų, privalumų? Labai stipriu netgi. Jeigu išmokstam valdyti, tai net ir tie, sakau, tokie kaip trūkumai jie gali patapti labai naudingomis. Tu užsiminėjai apie tą jautrumą ir tokį turbūt dar šalia jautrumo yra ir švelnumas. Ar būt moterim, švelne moterim, ar įmanoma dirbti tokį sudėtingą darbą? Apie tą švelnumą, tai atvirkščiai su sraigtasparniais, ypač tai jo tenais labai reikia, nes su vairais iš tiesų reikia labai švelniai elgtis. Ir ten jokio grubumo, jokio staigių judesių visiškai nereikia, ten atvirkščiai reikia labai jausti ir labai švelniai tą daryti. Ir apskritai visa ta technika, tiek lėktuvai, tiek sraigtasparniai, jie yra sukurti taip, kad jos galėtų ir smulkaus sudėjimo žmogus pilotuoti. Jie nėra padaryti, kad mums reikia kažkokio čia raumenų kalno, net atvirkščiai su tais raumenų kalnais jam bus sunkiau galbūt net pajausti vairus. Nu, dar neteko iš tiesų, kad ateitų kažkoks kultūristas mokytis, būtų įdomu, iš tiesų labai laukiam. Bet dažnai netgi atvirkščiai, pavyzdžiui, naudinga net būna kartais ir su tais sportais, nes pavyzdžiui buvo, kad žmogus jis nejaučia, kad jis pertempė kojas. Ir tada aš jam sakau, ei, spiri dešinį pedalą, spiri dešinį pedalą. Sako, ašgi spiriu tą dešinį pedalą. Tai palauk, tai jeigu spiri dešinį, tai tu atleisk kairį. Nu, taigi aš spiriu tą dešinį iki galo. Sakau, tai atleisk kojas, atpalaiduok kojas. Ir tada, kai galų gale pavyks atpalaiduoti, tada, o gerai, dabar gaunasi, dabar išeina. Tai va to švelnumo, jautrumo labai reikia. Ar kai tu dirbi, ar ne, tai yra vis tiek toks ganėtinai svarbios pareigos valstybės sienos apsaugos tarnybos orlaivio vadė, juk ne vienas skraidai, ar ne, ir komandoj. Kaip atrodo tas darbas ir ar nėra ten pernelyg vyriška komanda, ta kolektyvas? Mes buvom vieną kartą ir skridom, buvo vien tik moteriškas kolektyvas, tai sakau, aš tai reikia amžinti, nes turėjom operatorę darbe. Aha. Tai
aš neskirstau, kad čia yra vyriški darbai, moteriški darbai. Tiesiog reikia turėti kai kurias asmeninės savybės, kad galėtum atlikti tą darbą. Nesakau, kad visiškai nereikia ir fizinės jėgos, bet jie yra lavinama. Čia kaip pavyzdžiui, teko būti Lenkijoje mokymuose su sraigtasparniu Robinson 44. Ir tenai jis simuliavo gedimą, kad išjungia hidrauliką. Ir tada, kai išjungia hidrauliką, būtent tam sraigtasparniu su vairais ten tikrai padidėja jėga, bet jis netampa nevaldomu. Ir kaip sakiau, kad vis tiek ta technika yra sukurta taip, kad ir smulkesnio sudėjimo žmogus galėtų ją valdyti. Ir, nu gerai, bandau pagauti, ten labai sunku pagauti, labai sudėtinga, bet visgi pagavau. Ir paskui instruktorius atsisuka į mano, sako, žinai, kiek aš čia daug dirbu, bet tu pirma moteris, kuri paina tą ir suvaldė. Aš sakau, bet taigi čia ne jėgos klausimas, čia yra tiesiog reikia susitvarkyti su savo mintim, su savo galvo pavadinkim. Ir tiesiog viskas tenais išeina. Jis sako, nu gerai, žinok, pas mane ten va dar yra kelios merginos, jūs aš tau tu jas ir išmokim. Tai va, bet paskui po tų mokymų jis man irgi sako, žinai, aš iš tavęs ir pats daug išmokau, tai galvoju, nu labai mielą. O žinau, ką reiškia tas susitvarkyti su savo galva? Ar būna tokiom situacijom, na nesvarbu, kad simuliacija, bet gali būti ir realiam gyvenime, ar ne, kada suima panika? Ir tai baisu ir nori siriekti ir viską mest arba, o pabėgti nebėra kaip iš to lėktuvo arba sraigtasparnio. Taip, tai iš tiesų tos savikontrolės tai labai reikia. Na, bet yra buvę visokių situacijų, aišku, bet tiesiog, nu, supranti, kad vis tiek nutūpti reikia. Mhm. Ir aš savo studentom irgi visiems akcentuoju, palauk, skrydis baigėsi tada, kai jau užgesinam variklį ir užpildom dokumentus. Nes netgi, va, praeitą savaitę turėjau, kad laikėm egzaminą, lėktuvas nutupė, pastatė aikštelę ir tada lėktuvai iškart belė kaip išinginėti, aš stop, palauk, kada skrydis pasibaigė. Nes atrodo, kad nu gerai, jau viskas, jau čia nutupėm, pastatėm, jau, ir tada jau prasidėjo nesaunės. Tai iš tiesų tos savikontrolės taip reikia, bet tai yra ugdomas dalykas. Mhm. O kaip tą paniką suvaldyti? Visų pirma, reikia suprasti, kad prasideda jau ta panika. Mm-hmm. Ir tada, taip, ir tada, kai jau pats jau pagauni save, kad jau prasideda stresas, tai tada čia yra jau pirmas žingsnis, norint iš to išeiti ir tą visą suvaldyti. Tada tiesiog pasistengti save pasižiūrėti kaip iš šono. Kad žiūrėk, nu gerai, dabar keliai rankos, nedreminam, atpalaiduojam, žinom mes kaip skristi, ką daryti, tai darom taip kaip visada ir po truputį ir išeina. O galiausiai, kaip instruktorė, aš visada simuliuoju tas situacijas. Arba, pavyzdžiui, paskui buvo, kad egzaminuotojai buvo labai griežti pačioj pradžioj. Ir tada aš sakau, studentui, žiūrėkit, aš labai nemėgstu to daryt, nu, bet jeigu jau griežtas egzaminuotojas, nu, tai mesgi galim ir tokiu būdu išlaikyti egzaminą. Tai žiūrėk, šito skrydžio metu tikėkis, kad aš tau sukelsiu stresą. Na, nes aš taip pati tai labai nenorėčiau to daryti ir labai jo nemėla, aš tada kitais būdais, nu, bet sakau, žiūrėk, šitą mes mokinsimės įveikti stresą. Nu ir pirmin, užskrendam kur nors ant miško, nusižiūriu kažkokią tą aikštelę, kaukštą ar gazdus, viskas, mes neturim variklio, ką darai? Ir tada pradžiai tokius, paskui dar kartais ir su balsu kažką tenais pažaidi, o paskui aišku, pasakai, žiūrėk, mes čia mokėmės, čia aš specialiai dariau, čia va tam, kad va būtų paprasčiau egzamino metu. Nu, bet irgi tie egzaminuotojai keitėsi, viskas keitėsi, bet iš tiesų tos visos avarinės situacijos ir taip toliau vis tiek jas būtina mokytis iki tol ir savarankiškai nieks nepaleidžia žmogaus, kol neperinamos visos tos avarinės situacijos. Jūs klausotės pažinimų, čia Viktorija Urbonaitė ir mano viešne, Aušinė Keršytė, lėktuvo ir sraigtasparnio pilotė, valstybės sienos apsaugos tarnybos orlaivio vadė. Trumpai pasiklauso muzikos. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night.
and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Pažinimai. Su jumis pažinimai, prie mikrofono Viktorija Urbonaitė, prie kito mikrofono Aušinė Keršytė, lėktuvo ir sraigtasparnio pilotė, valstybės sienos apsaugos tarnybos orlaivio vadė ir lėktuvo instruktorė egzaminuotoja. Ir Aušinė sakė, kad kai skrenda su tarnybiniu sraigtasparniu, visokios ten tos patirtys būna, bet ji neprisiema garbės ir sako, kad čia yra komandinis darbas. Bet nu, vis tiek norėčiau klausytojų vardu paprašyti kokių nors pikantiškų istorijų. Ką esi gabenus arba ko esi ieškojus? Ne, viską galima viešinti. Ne, nu, esu skridus donoriniam skrydį. Tai reiškia, jie labai, labai kitokie. Ir kodėl? Kaip jie atrodo? Nuskrendi į vietą, lauki, kol čia prie kokios nors ligoninės, taip, ne? Taip. Labai gaila, kad labai mažai, kuri ligoninė turi prie savęs aikštelę nutaupus sraigtasparniui. Nes iš tiesų, kai pagalvoju, kokį tai misiją neša ir kad tai yra žmogaus gyvybė, o žemės plotilėlis sraigtasparniui labai nedaug jo tereikia. Bet gal kada nors ateity šitie va skrydžiai labai įsimintinė. Ar tiesa, kad jūs tuo metu neišjungiat to sraigto ir jisai būna visą laiką įjungtas? Kaip kada, bet aišku, būtų daug greitesnis kilimas, jeigu viskas yra įjungta. Bet sraigtasparnis turi ir irgi, gali ir gan greit pakilti, yra kelios metodikos, kad yra ir greito kilimo metodika, kada visos procedūros labai greitai daromos, kad pakilt. Bet jeigu veikiantis sraigtasparnis, tai vėlgi tada turi būtinai būti lydintis asmuo, kuris medikus pasitiks ir pasodins. Nes irgi yra instrukcija, kaip prie tos sraigtasparnio prieiti ir jį lipti. Nes, pavyzdžiui, yra galinis sraigtas, tai ir kai sukasi jo nesimato ir labai būtų pavojinga, jeigu žmogus, o galiausiai prie sraigtasparnio, kai žmogus prieina, tas garsas ir visa kita visiems sukelia stresą, kad nuo menčių pradeda kelti kažkokius šiukšlės purvus, visiems norisi užsimerkti, galvas nulenkti ir žiūrėk, kad koks nors vat, užsimerkęs galvą nulenktis nenuėtų ant to galinio sraigto. Turi būti būtinai palydintis asmenis arba prieš tai apšnekama, kaip ten įlipti. Atrodo labai paprastas, įlipti, išlipti. Bet su tuo tiek yra. Esu ir pati kažkada ten ilgas skrydis, skridom Rumunijoje, nutupėm. Aš tokia visa pavargus, visada lipdau iš sraigtasparnio vienos pusės, o tada reikėjo lipti iš kitos ir kažkaip tiesiog ten slidės skiriasi, jų nuotolis nuo lėmens iki slidės. Aš tą koją ten statau kaip visada, o ten tos slidės nėra, žodžiu, išlipau greituoju būdu. O dar slidės paaukštintos tokios, tai žodžiu, atrodo, kad nu, vat, viskas čia labai. Buvo tik vienas žingsnis. Nu, greičiau, žodžiu. Bet tada, nu, kai ir pas mane keleiviai lipo, aš visada operatorė sakau, išlipam, palydim, išlipti reikia vėl, kad vos ne už rankos gaudyt, nes atrodo labai paprasta, bet visko būna. Bet tai tie medikai atbėga su lagaminėliu, ar ne, kuriame taip yra širdis ar ten koks nors kitas organas ir jūs skrendat ko greičiausiai, ar ne, į kitą ligoninę. Taip. Koks yra jausmas tuo metu?
Iš tiesų, man tai daugiau kelia visgi džiugesio. Mhm. Todėl, kad vis tiek supranti, kad tas darbas daromas tam, kad išgelbėti kitą. O gerai, o kai tu ieškai pasiklydusių, pabėgusių, dar visokiausių žmonių iš aukštai, koks tai procesas? Tai visų pirma, susirenki visą informaciją, kur jisai yra, kur galėtų būti. Ir tas informacijos valdymas irgi yra labai svarbus, nes ne kartą irgi teko išieškoti ne visai tą rajoną, kuriame žmogus buvo, tai informacija labai svarbu. Ir tiesiog atskrendam į vietą, dažnai pasiemam pareigūną, žmogų, kuris daugiau valdo informacijos, kur yra, kaip yra, ir tada ieškom to nelaimelio. Kokios tai būna situacijos, kodėl ten žmonės atsiduria, kad jų reikia sraigtasparnių ieškoti? Įvairiai būna. Būna, kad išėjo grybauti. Dažniausiai tai va grybavimo sezonai buvo. Išėjo grybauti, telefono nepasiemė arba jisai nusikrovė ir tiesiog žmogus negrįžo. Bet būna ir visokių kitokių situacijų. Dažniausiai tai visgi bus tie žmonės, kurie turi gretutinių kažkokių tai ligų. Mm-hmm. Tai vėlgi irgi atrodo, kad nu, jeigu jau gyvena kažkur tai miškuotam rajone žmogus, kuris turi tokių ligų, tai atrodo nors imta kokią apykoje uždėt, kad ir kaip tai baisiai skamba, bet tiesiog, kad tą žmogų būtų lengviau susirasti. Tas signalas tai, būtų, ar ne kažką? Kur jisai yra, jo. O jūs kaip iš to, iš apačios, jūs tiesiog iš kokio nors miško raisto ar dar kokios nors pelkės, jūs tą žmogų užsikelėt pas save ir nuskraidinat, ar ką jūs darot? Aš labai viliuosi, kad mes ateityje turėsime tokią galimybę. Nes kai miškingoje vietovėje randamas asmuo, tai dažnai būna, kad tiesiog ieškoma, kur būtų galima nutūpti arba užvesti žmonės ir panašiai. Tai labiau toksai tarsi iš viršaus, tokia kaip žvaigždėje kelrodė. Stebėtojas. Kas iš visų tavo darbų tau teikia didžiausią tokį pasitenkinimą? Gal labiausiai, kai iš tiesų žmogui reikia pagalbos ir tu gali tą padėti ir tai pavyksta. Tie, kai ateina nori skristi, išmoksta, paleidi savarankišką skrydį ir nutupė su didžiausia šypsena patenkinti ir supranti, kad tam žmogui kiek daug tai reiškia ir apskritai net ir pats tas skrydis, kai pervargsta žmonės, ateini skristi ir skrydžio metu kaip išsivalo tą galvą, nes tuo metu galvoji tik apie skrydį. Arba kitas pasako, o kokio mes gražioj Lietuvoje gyvenam. Aha. Tiek ir aišku, su tarnybiniu sraigtasparniu, kai randi žmogų, tai yra didžiausias medalis rasti tą pasiklydusį žmogų. O kai radau tos du vaikinukus pasiklydusius, tai ten kita istorija buvo, bet žodžiu, miške pasiklydė du vaikinukai ir kai randi tas du žmonės, kai supranti, kad tai yra kitų žmonių gyvybės, tai tokie vat skrydžiai daugiausia ir duoda to. Kas to padeda nesusireikšminti? O tai ką tas susireikšminimas padės? Nežinau, nu visko būna. Yra kas pakilė, yra kas žemynų leidžia, visko būna. Ar tu jauti, kad tu užaugai, pasikeitai kažkaip nuo tos mergaitės, kuri atėjo pirmą kartą bandyti skristi ir tiesiog tai buvo džiaugsmas ir aistra, o šiandien esi profesionali pilotė? Na, kaip instruktorė, tai aš manau, kad aš tikrai daug pasikeičiau, nes aš atsimenu pati, kaip pirmieji mano mokomieji skrydžiai buvo, kai kažkas netai pavyksta, aš pati tenais erzinusi, ai, kodėl čia neišėjo, tai kaip čia padaryt, kad išeitų. O dabar aš pati save prigavau, kad neseniai skridau su studentu ir žiūriu, kad nelabai čia išeina ir smarkiai neišeina, sustumiau trauką, lėktuvas vėl kyla, einam į antrą ratą ir aš jam sakau, atsiprašau, bet mes einam į antrą ratą. Ir tiesiog, nu, viskas labai pasikeičia, nes ir santykis ir visa kita, nes kai gauni daugiau tos patirties, tai požiūrės truputėlį kitoks. Nu, jeigu kažkam neišeino, tai gerai, nu, padarysim, kad išeitų. Man dabar daug daugiau tai kelia džiaugsmo ir aš apskritai visus tos skrydžius perkeliu tai, kad tas pats mokymasis yra labai malonus ir džiaugsmingas procesas. Aš žinau, kad skrisdama tu negali klausytis muzikos, nes reikia klausytis, ką radio ryšiu sako Bokštas ar kiti kolegos pilotai, bet ko tu klausysi ant žemės? Ir žinau, kad mes paliksim klausytojus su viena daina Andriaus Mamontovo Marso kanjonais ir
Trumpai, kodėl šitą dainą? Buvo mano to viso istorijoje visokių etapų. Buvo, kad mokaisi skraidyti, štai gauni savo licenciją ir aš atsimenu, susitinku oro uoste vieną pilotą, kuris buvo kapitonas ir jis buvo be darbo. Ir aviacijoje taip yra, arba būna, kad visiems reikia pilotų čia ir dabar ir vakar, arba būna etapų, kada niekam jau nebereikia, nes tiesiog rinkoje pasikeičia situacija, kaip va ir covidinė situacija buvo ir kaip krizė buvo ekonominė. Tai ir aš pataikiau ant to laikotarpio ir susitinku tą savo draugą kapitoną, jisai be darbo, aš tada irgi nuleidžiu taip galyti ir galvoju, nu, o tai kaip aš tą darbą susirasiu. Ir tada buvo toksai periodas liūdnokas, kada teko ilgai to darbo pasieškoti ir tada šita ne tiek, kiek pati daina, kiek visas tas klipas yra kaip nufilmuota. Dabar aš jį vėl pasižiūrėjau, tai nu, kai kurios vietos realiai iki skausmo. Praskraidytos, jo, kai žiūri, kai traukinys važiuoja ir supranti, kai tenais sėdi sraigtosparnyje trečią valandą ir jau realiai skauda sėdėti tą trečią valandą. Tai va, tai turbūt dėl to ir šita daina, kad žiūrėdavo šitą video, kaip ta gražiai Lietuva atrodo. Ir labai jautriai išgyvenai. Čia buvo Aušrinė Keršytė, lėktuvo ir sraigtasparnio pilotė, valstybės sienos apsaugos tarnybos orlaivio vadė, lėktuvo instruktorė egzaminuotoja. Prie mikrofono buvo Viktorija Urbonaitė, jūs klausėtės pažinimų. Šią ir visas kitas laidas jūs visada rasite LRT radiotekoje. Papasakokite apie ją savo draugams, dalinkitės ir iki pasimatymo kitą savaitę.
Marso kanjonai. Tu taip arti.